Šiandien žiniuose šalį krečia nesėkmingos elektros rinkos liberalizacijos pradžios skandalas, kurį sukėlė elektrą prekiauti ėmėsi lošimo verslo organizatoriai. Elektros rinkos reguliatorius pareiškė, kad Perlas Energijos veiksmai neteisėti ir pažeidžia vartotojų interesus. Tačiau veiksmų imsis tik tuomet, kai tai patvirtins vartotojų teisų tarnyba. Atsibudo ir energetikos ministras Kreivys siūlys griežtinti elektros tiekėjų reguliavimą ir grasina atimti iš Perlas Energijos licenciją prekiauti elektrą. Tuo metu Perlas Energijos klientus jau vilioja konkurentai, ypač Ignitis. Ar tai reiškia, kad jokios realios liberalizacijos nebus, nes rinkoje vėl dominuos vienas žaidėjas, tik dabar jau perėjęs į privačias rankas? Tačiau visa tai nė motais elektrą prekiauti, bet kam leidusiai premjerė jį apsimeta, kad chaosas elektros rinkoje ne jos reikalas ir ramiai sau atostogauja. Nepriklausomos elektros tiekėjos Perlas Energija sprendimas nutraukti fiksuotos kainos sutartis yra neteisėtas ir pažeidžia vartotojų interesus, pareiškė Energetikos reguliavimo taryba. Tačiau veiksmų pažeidėjo atžvilgių energetikos rinkos reguliuotojas imsis tik gavęs valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos išvadą. Mūsų vertinimu vienašališkai Perlas Energija sutarčių nutraukti negali, nes tai būtų neteisėtas veiksmas. Ir todėl mes raginame bendrovę elgtis atsakingai ir sutartis pakeisti tik tai esant vartotojo raštiškam sutikimui. Ta turės ištirti ir išvadą padaryti vartotojų teisų apsaugos tarnyba, o vėliau šios išvados pagrindu vertas galės imtis kitų veiksmų, jeigu ūkio subjektas nevykdys šitų nuostatų ir išvadų. Tai atitinkamai skirti baudas, kurios sudaro iki 10% metinės bendrovės apyvartos už praėjusius metus arba netgi sustabdyti ar panaikinti leidimą vykdyti nepriklausomos elektros energijos tiekimo veiklą. Vartotojų teisės apsaugos tarnyba yra ta institucija, kuri turi iš esmės pateikti išvadą. Tai yra mūsų kaip reguliavimo institucijos nuomonė, kaip mes suprantame būtent šiandienos teisės aktų nuostatas ir mūsų vertinimo vienašališkai bendrovės veiksmai būtų laikyti neteisėtais. Klientams išplatinta informacija dėl jau sudarytų sutarčių sąlygų pakeitimo yra neišsami, nesažininga bei klaidinanti. Todėl tarybos teigimu vartotojai turi teisę per 30 dienų nepritarti pasiūlytam sutarties pakeitimui. Jiems nesutinkant ir nepageidaujant nutraukti sutarties lieka galioti buvusios sąlygos. Kitaip tariant, vartotojai gavę Perlas Energijos pranešimą apie siūlomus sutarčių pakeitimus, nebuvo informuoti, kad jie turi galimybę nesutikti su pakeitimais ir reikalauti, kad sutartys būtų vykdomos pagal sutartas sąlygas. Jeigu vartotojas pareiškės nesutikimą, tai vis tik sutarties nuostatos jos turėtų galioti tam laikotarpiui, kokios jos yra, kiek yra jos numatytos, ir vartotojai vis tik tie, kurie norėtų eiti paprastesnių kelių, tai išties šiandienai yra keletos tiekėjų pasiūlymai, kurie iš esmės labai panašus į Perlas Energijos pateiktus siūlymus, kurių pagrindu buvo pasirašytos sutartis, tai išties gali pakeisti tiekėjai ir tokiu atveju turėti sutartį su naujais tiekėjais panašiamis arba netgi tokiomis pačiomis kainomis, kokias siūlė minėtas tiekėjas. Siekiant užbėgti už akių panašiems atvejams, paprašyta kitų nepriklausomų tiekėjų pranešti, kaip jie valdo rizikas. Mes šiai dienai esame užsiklausę visų tiekėjų, kad jie pateiktų informaciją, kaip jie valdo savo rizikas esamoje situacijoje. Ir kai tik tai gausim informaciją, nagrinėsim ir žiūrėsim, ar tikrai nėra, kaip sakant, ar kiti tiekėjai negali turėti panašių problemų, kokias turėjo šiandienai Perlas Energija. Reguliuotojas tikina, kad teisės aktuose yra numatyti saugikliai, jog rinkoje neįsigalėtų vienas dominuojantis žaidėjas, tokiu gali tapti Ignitis. Na, Ignitis šiandienai sužima stambiausią rinkos dalį, apie 70%. Tai galėtų dar padidėti. Tai viskas priklausys, kaip vartotojai pasirinks nepriklausomus tiekėjus. Tai nebūtinai be abejo Ignitį gali rinktis, nes kiti tiekėjai irgi siūlo pakankamai konkurencingus pasiūlymus. Tai tikrai vartotojas spręs, kur nukeliauti, pasirinko kitą tiekėją. Registrų centro duomenimis 2020-aisiais Perlas Energijos pajamos nesiekė ne 10 000 eurų, o nuostoliai buvo 613 000 eurų. Įmonė įsteigta 2020 metų Liepą, 2021 veiklos ataskaitos ji nėra pateikusi, joje tėra 6 darbuotojai.
Argumentuodamas smarkiai išaugusiomis elektros kainomis, Perlas Energija penktadienį pranešė, perkelianti fiksuotos kainos planus pasirinkusius klientus į kintamos kainos planą biržą, jo tarifas priklauso nuo elektros kainos biržoje. Per savaitgalį sutartį su bendrove nutraukė 700 gyventojų. Perlas Energija turi apie 180 tūkstančių klientų. Šalį krečiant energetikos skandalui į žiemos miego atsibudo ir elektros rinkos liberalizavimo tinkamai saugikliais laiku nepasirūpinusi energetikos ministerija. Energetikos ministras pareiškė, kad griežtins nepriklausomų elektros tiekėjų reguliavimą. Reguliavimas, kuris yra šiandien aiškiai rodo, šis atvejis rodo, kad jis yra nepakankamas. Todėl ministerija planuoja artimiausių metų per kelias savaitės pateikti įstatymo pataisos, kurios padidins finansinius įsipareigojimus ir kapitalo reikalavimus tokioms įmonėms, bei atitinkamai reikalavimus turėti aukštas kompetencijas energetikos srityje. Anot Kreivio, įmonė privalo nutraukti neteisėtus veiksmus, priešingų atvejų gali netekti licencijos prekiauti elektrą. Įmonė privalo verto teigimu, kuo skubiau nutraukti neteisėtus veiksmus, priešingų atvejų įmonėje gręsia tiek baudos, netgi licencijos arba leidimo prekiauti elektrą netekimas. Pasak ministro, pataisos vyriausybei bus pateiktos per artimiausią savaitę, o svarstomos Seimo rudens sesijos pradžioje. Sutarėm, kad artimiausių metų institucijos parengs gairias, kokių veiksmų turėtų imtis Perlo Energija vartotojų, tai ką jie toliau galėtų daryti ir kokių veiksmų imtis. Ministras tikina, kad valstybė gins elektros vartotojus. Noriu aiškiai pasakyti, kad valstybė bus vartotojo pusė ir gins vartotoją ir neleis nuostolių perkelti ant vartotojų pečių. Tačiau asmeninės atsakomybės dėl suklaidintų ir apgautų elektros vartotojų kreivys neižvelgia ir kaltę verčia ankstesnės kadencijos vyriausybei, kuri patvirtino dabartinę tvarką. Pirmiausia, reikia pastebėti, kad reguliavimas, šis reguliavimas, kuris yra dabar galioja, priimtas senos kadencijos metu, bet vėlgi mes neieškom kaltų, mes žiūrime į priekį, ką reikia padaryti, kad pataisyti. Tuos sprendimus mes dabar ir darome. Mes pripažįstame, kad reguliavimas šiai dienai per silpnas yra. Karvodu ir Perlo Energijos atvejais. Jeigu būtų reguliavimas stipresnis, tokio atveju neturėtume. Atidėti trečiojo elektros rinkos liberalizacijos etapo šiuo metu dar neplanuojama. Atsipūtusiai vyriausybėje atostogaujant suirutė šalyje dėl Ingridos Šimonytės vadovaujamos vyriausybės inicijuotos nevykusios elektros rinkos liberalizacijos tęsiasi. Perlo Energijos apgautiems gyventojams Šimonytė siūlo kitas įkrinktis teisingiau ir atsakomybės dėl sekundės ir EBSV laikus primenančios aferos prisijimti neketina, nors sąlygas jai vykti sudarė pati valstybė. Tuo metu visuomeniai darosi vis sunkiau suvokti, kam iš vis reikalinga vyriausybė, jeigu ji tokia neveiksni, o jos veikla neturi nieko bendra su piliečių realiu gyvenimu. Kas čia ne BSV? Jūs nuėjote BSV, mėluoj mano, sveikinu. Suprantat, čia reikia pagaliau mūsų visuomenį pratintis gyventi anekdote. Nes visas gyvenimas kaip anekdotas, o jūs gerbėmėjai prisimen Žvanieckį ir reikia kai kurios lietuvių irgi anekdotų pasakotojus, istoriją apie kaip nusipirkot jūs biletą į asilų parodą. Tai dabar vaikščiokit ir ieškokit tų asilų. Ar ne, kur asilai, kur asilai? Nu, asilai, pasižiūrėkite save. Jūs ir esate asilai. Yra ir kitų anekdotų, kuriuos galima prisiminti, pavyzdžiui, apie du kaubojus, kurie nesuvalgė du pūdus mėšlo ir valgo toliau, teiginėdami vienas kitą, kad jie valgo šokoladą. Taip, kad jūs nesistebėkit, pratinkitės tiesiog, nes visą tai, ką jūs matote išoriai, tai yra viešoje erdvėje, įsijungia televizorių, skaitydami internete, tai yra didžiai dalimi profanacija. Su verslo įmonėmis lygiai ta pati istorija, kadangi jos irgi tik vadinasi. O iš tikrųjų tie patys EBSV, tie patys sekundės bankai ir tie patys, kokie ten buvo ten dar trys jaučiai ir dar visokių, buvo tokių kontorų. Tai iš esmės tik tai naujas lygis, o mūsų vyriausybė, teisingai ir vyriausybės nėra. Argi tai yra vyriausybė? Aš tiesiog pagal apibūdinimą pasakysiu, vyriausybės tikslas vykdomosios valdžios yra spręsti žmonių problemas. Žmonės renka valdžią, tai yra parlamentus, tam, kad jie formuotų atskirai funkcionuojančią vyriausybę. Jos yra pagal
normaliai demokratijos tradicija atskirtos ir jos veikia, nu, taip sakant, atsiskaitydamos parlamentui ir visuomenė. Pas mus, aš jums priminsiu, Lietuva unikali valstybė, yra vienintelė pasaulio valstybė, kur parlamento dariai yra ir vyriausybės dariai, tik tai maloningai neima antro atlyginimo. O kai man tas atlyginimas, jeigu pagalvojus jų, taip sakant, darbo praktikas, jums nereikia to antro atlyginimo, jums užtenka ir pirmojo. Todėl ta mūsų vyriausybė, nu, jie iš esmės nėra jokia realiai vyriausybė. Ar jis sprendžia problemas? O pasižiūrėkit, jūs tiesiog paimkite sąrašėlį tų paskutinių įvykių ir pasidėliokit. Kiek problemų šita vyriausybė sprendė? Ta vyriausybė mūsų kabutėse. Nu, aš jau nesuskaičiuoju ne vienos. Atvirkščiai, tų problemų tiesiog auga, tiesiog kaip sniego gniuštė, pagal sniego gniuštės principą. Tad, nu, kyla klausimas. Nu, kas čia yra, na, ir kada žmonės pagaliau, kaip tie budistai, pradės suprast ne tai, kas atrodo, bet kas yra. Kita vertus, nu, o ko jūs tikitės iš mūsų premjerės? Juk premjerė, kaip prisidatelius iš Ostapo Benderio, tai yra, žodžiu, organas, kuris skirtas tik tam, kad tiesiog irgi vaizduot, imituot, parodyt. Bet juk ji net ne partijos pirmininkė. Partijos pirmininkas yra šalia ministro vietoje. Ir tokiu būdu jisai tiesiog atlieka tokią neformalią funkciją, rodančią, kad realiai premjerė, kuri vadinasi premjerė, ne, tai yra pareigūnas vadinasi premjero arba žmogysta besivadinanti premjerų, negali nieko nuspręsti autonomiškai pati, kaip ir derėtų vis dėlto faktiniam valstybės vadovui, nes Lietuvai pagal visą sąrangą valdžios, faktinis valstybės vadovas yra premjeras, o ne prezidentas. Bet irgi nesprendžia ir tuo labiau tai, ką mes girdime iš jos dabar, įvertinant tą perlo situaciją, tai yra visiškai logiška ir dėsninga. Ji absoliučiai kratosi atsakomybės, jos ir neturi prisimti, o kodėl? Ji nieko neatsako, ji tiesiog yra pastatyta tam, kad būtų. Pasak politikos apžvalgininko stebėtis nėra ko, kokia visuomenė, tokia ir valdžia. Visuomenė valstybės vaira jau seniai yra patikėjusi nomenklatūrai su naunėminiais partijų sąrašais, iš kurios niekada nereikalavo ir nėra pajėgi realiai pareikalauti atsakomybės. Ir šioje vietoje, aišku, natūralus klausimas visada iškyla, o visuomenė tai prie ko, ar ne? Nu, visuomenė ne prie ko. Kodėl ne prie ko? Tai, kad ji nėra subjektas. Lietuvoje visuomenė nėra subjektas, ji nesugeba ni trupučio išsireikalauti iš valdžios atsakomybės, ji nėra jokių procesų dalyvė, ją seniausiai nustumė nuo bet kokių net ir bandymų kažkokį įtaką daryti ar kontroliuoti. Mes geriau žinom, mes puikiau viską padarysim, jūs iš viso keliaukit va, į pležus kur nors dar, mes suredaguosim viską kaip dera geriausiam variante. Ir to rezultatas, o politikos mokslo atstovai tai vadina politikos profesionalizacija, tokį terminą įvedė. Rezultatė mes matome, nu, faktiškai kažkokių grupių interesų realizavimą prisidengiant politikos vardu arba liberalizavimą, tai tu gali tai kaip nori vadinti, čia nesvarbu. Tai jau valstybinio lygio aferizavimą. Nu, bet tai neišvengiama, tai kas vyksta. Nekalti, jie renkas iš to, kad tai, kas siūlo vyriausybė iš tų rinktis, jau jie patikrinti ir jie gali rinktis. Tai jiegi neturi galimybę patikrintų subjektų. Va, jie kalti kitose lygmenyse. Jie kalti, nes priima to žaidimo taisyklės. Jie dalyvauja lochotronė. Tiesiog, jiem pasako, va čia yra mūsų teisėsauga. O, nu teisėsauga. Jo, čia teisėsauga. Mes priimam tai kaip teisėsauga. Ar tikrai tai teisėsauga? Čia yra vyriausybė. O, čia vyriausybė. Mes priimam. Jo, ten sėdė atsakingi asmenys. Jie patikrina. Nifikai nepatikrina, nes tai yra tiesiog iškaba, tai yra fufelas paprasčiausias. Suprantat, tai yra toks blatnas iš to senų sovietinių nomenklatūrų atėjęs mąstymas ir kol visuomenė bus atsilais ir kol ji nepradės nuo savęs, jie atsakinga absoliučiai. Suprantat, nereikia tikėti sąmokslo teorijom apie tai, kad Šimonytė yra reptiloidas. Šimonytė ne reptiloidas, ji neskrido iš nubyrų ir kiti jos vyriausybės nariai taip pat nėra žali žmogeliukai. Jie yra iš kūno ir kraujo, iš tos visuomenės atstovai, tiesa, praėję sovietinio periodo selekcija. Tai yra homo sovietikus kūrimo eigoje buvo absoliučiai eksfiltruota sąžinė, protingi žmonės ir tie, kurie turėjo kažkiek tai, nu, sakym taip, padorumo buvo arba sušaudyti, arba tiesiog pabėgo, arba tiesiog buvo nustumti į paraštas ir liko, nu, tai kas liko. Pasak Bernaro Ivanovo, neturėtų stebinti ir visuotinų liberalizacijų, labiau primenančių visuotinas aferizacijas vajai. Valdžiai nuolat reikia kažkaip prasimanyti pinigų.
liberalizavimas faktiškai reiškia mokesčių pakilimą, tai švelniai tariant. Liberalizavimas reiškia mokesčių pakilimas. Juk vienintelė, kaip pasakyti, paradigma, kuris iš dviejų tokių komponentų, iš šitos vat, būtent dabartinės daugumos, yra kelt mokesčius ir reikėt po velnių. Kelt mokesčius, tai po velnių, mes žinom geriau. Jūs iš vis nieko nesuprantat. Ir tai, kad jūs siunčia po velnių vyriausybė jums, jeigu jūs esate protingi žmonės, tai yra signalas kažką daryti ir organizuotis kaip visuomenė. Jeigu jums tai yra signalas eit ten, kur jūs siunčia, nu tai reikit. Dairykitės, ieškokite kitų asilų aplinkui, gyvenkite tam zoologijos sode, tai jūsų reikalas. Dabar, žinot, man labai patiko, kai ten vienas specialistas sako, o tai bus didžiulė pamoka perlui. Teisininkas pasakė, tai bus pamoka jam, mes jį pamokysim, nu jau BSV pamokė. Dabar pamokys ir perlą, per teismus mes jį pamokysim, bauda sudės. Klausykit, o kiek ten perlo toj kontorai dirba žmonių? Prieš kiek mėnesių, atsiprašau, tai buvo įkurta, kiek ten žmonių sėdi? Šeši, kiek kompiuterių pas jos? Mažiau negu Sekundės banke įtariu. Sekundės banke buvo kompiuterių daugiau, aš pats prisimenu, buvau užėjęs kažkada, mačiau, ten daug kompiuterių pas jos, 30 ar 40 stovi ir stovėjo daug tų teresėdėjų, kurios daug spausino. Taip kad teismais jis jas pamokysi, tai įdomu ko, ko dar galite jos išmokyti, ko dar nemoka, kokiu dar triuku išmokinsit. Šiaip bendrai man, aišku, reikia sutikti su tuo, kad seną šunį naujų triukų neišmokysi, tai triukai tie patys seni, bet tik tai naują pavydą visi gaunantis. Bet iš esmės, taip, tai yra kontora, ragai ir kanopos, viena ir kita ir trečia. Ir tai yra tiesiog, nu, ten tikra prasme, maža projekcija tos didžiosios kontoros, ragai ir kanopos, kuri irgi gali vadintis partija, gali vadinti kažkokia įstaiga, tik tai vat dabar šitam lygmenį. Pradat, galiu paaiškinti, kame čia reikalas. Reikalas tas, kad senka pinigų srautai. Lietuvoje senka pinigų srautai ir jie desperatiškai galvoja, iš kurių gau daugiau. Pasak politikos apžvalgininko, valstybė išsigimė, nes valdžia jau seniai vadovaujasi požiūriu, kad po jų nors ir tvanas. Ir tuo mes skiriamės ne tik nuo vakarų, bet ir nuo kaimininių valstybių. Vat Lenkų politiniam establishment ir visuomeniai, ko neišrovė sovietmečių, tai neišrovė valstybinio mąstymo. Ten valstybinis mąstymas išlikęs. Čia ne. Čia žmonės, kiek aš suprantu, jie pasiruošė ir netgi morališkai pasirengę emigraciją. Kad jeigu įvyks katastrofa su Lietuvos žmonėmis eilinį kartą, nu aš manau, jeigu puikiausiai nuotoliu per kokią ten Teams platformą ar per Zoom'ą valdys Lietuvą, nu virtualiai Lietuvą, ten bus kaip tik proga įgyvendinti globalios Lietuvos projektą, kur sėdės jų ten visuomenė. Menininkai visokie tenais Kanaruose sėdės kur nors ne Kanaruose gal nereikia ten bežionių tas ten siautė bežionių jo ar kažkur ten siautė saloj nu kur 400 tūkstančių gėjų nuvažiavo ir ten su bežionėm kažkaip nu nesvarbu palikime ramybę bet bendrai man iš viso pasaulio iš visų salelių iš visų kurortų iš visų Maldyvų negalės su savo ten nuostabia šviesuomene susiek ir bus jų ta virtuali valstybė o jūs čia dėkit pragarę nes iš viso ko sprendžiant mąstymas ir politika provokatyvi net Washington Post apžvalgininkė rašo apie tai išžiūrėjai kvailą provokatyvę politiką, kurios tikslas faktiškai suicidalinis. Tikslas vyriausybės yra spręs problemas ir padės žmonėm geriau gyventi. Šita vyriausybė, šita vadinamoji vyriausybė, jį problemas tik tai kūrė ir jį žmonių gyvenime tik dar labiau blogina. Ivanovo nuomonė, perversmai nepadės. Vienintelis kelias visuomeniai kurti savas veiksmingas struktūras, kurios politikams galėtų daryti realų poveikį. Vienintelis kelias yra visuomenės asociacijos, tai yra visuomenės pastangos tapti vis dėlto politikos subjektu. Tai yra kurti pagal interesus, pagal galimybės, pagal finansinius išteklius visuomeninės institucijas, kurios realiai tik ir gali atsiverti politiką. Suprantat, juk niekas Ko jūs tikitės iš Šimonytės? Jūs neturite nieko tikėtis, jūs neturite jokių spaudimo būdų jai, o jūs turite kokį nors instrumentą, jūs jos neperinksit? Ha, ha, ha! Tačiau tai ilgas kelias, nes mes jauna valstybė neturinti demokratinių tradicijų. Europoje, vat ko mes skiriamės nuo vakarų iš esmės, tos organizacijos, tas pilietinis stuburas susiformavo, žinoma, nu, per 100 metų, per 150 metų. Jūs ką įsivaizduojat, kad jūs gerai gyvensit? Ne, jūs dirbsit dar 100 metų. Mėla mano visuomenė, mėly gražus asilai, jūs dar 100 metų dirbsit tam, kad gyvent gerai. Jūs negyvensit gerai ir jūsų vaikai gerai negyvens ir jūsų anūkai greičiausiai gerai negyvens. Bet to pronukiai gal, nes tas kelias yra ilgas ir sunkus. Mes negalim save ir su Ispanija lyginti, ir su kokia Graikija. Kodėl to, kad jie turėjo patirtis iš anksčiau, liberalios valstybės patį, mes neturėjom. Pas mus buvo Smetona, pas mus demokratijos nebuvo, dar anksčiau baudžiava, buvo jo diktatūra, vienokia ar kitokia, dar Kaiseris vietomis ten. Va, taip kad pas mus nėra tos tradicijos, nėra į ką lygių.
lygiuotis, nėra ką prisiminti, nėra prie ko grįžti. Todėl reikia formuoti. Tai kad reikia formuoti ir eiti to keliu, daužant galvą tamsoje, daužant galvą į staktą, daužant galvą į medžius aplinkui stovinčius. Ir kito kelio tiesiog nėra. Jums teks tą kelią nueiti, asociuojantis, kuriant pilietinės organizacijos, kurios turės realius narius, o ne tiesiog sąrašą, na, realius narius, taip kaip, pavyzdžiui, yra Prancūzijoje, Vokietijoje, Britanijoje, Amerikoje. Tai yra tie atstovai, kurie gali prispausti valdžią rimtai. Jie turi visuomeninius, ekonominius, politinius, organizacinius svertus. Jie yra subjektas. Dar kartą kartuoju, tai yra tik institucionalizuota visuomenė yra subjektas. Tai yra galinti daryti įtaką, formuojantį dienotvarkę. Net rinkimai tokiu atveju nevaidina jokio vaidmens didelio. Pas mus mėgstama kalbėti, o kaip ten rinkimai, o mažai žmonių ten Prancūzijoje, kitur, ir rinkimus ateina. Velnioptos rinkimus, jie nėra tokie svarbus. Ten nėra taip svarbu, ką tu išrinksi. Visi žmonės yra, nu, pas jūs prieš tai save, pas visus. Ar pas Dragi, ar pas ten Makroną, ar pas Šolcą, ar pas Merkel, pas visus. Tačiau juos priverčia būti padoriais ir nebūti sociopatais, hamais ir padugniem pati visuomenė. Ji tiesiog auklė valdžią, padaro tą vilkšunį paklusno. Pažiūrėkime žemėlapius, kiekgi tautų valstybių yra dingi iš politinio žemėlapio. Bet kadangi lietuviai tokie, kaip ir sakau, truputį esilai, na, tokie labai kantrus ir tokie, nu kaip, užsispyrė, jo? Užsispyrė. Mes turime juk gerų savybių pas asilą, na, jis užsispyręs. Tad aš tikiu to užsispyrimu, va, kad jie užsispyrė vis dėlto ims ir padarys. Nes tie, kas nebuvo užsispyrę, jie jau tiesiog, jų nėra, amena, jie išsitrynė žemėlapio. Todėl aš manau, kad mūsų tie šaunus tautiečiai, jie vis tik, nu, nežinau, per 100 metų, arba kaip ten Buda sakydavo, per 5 milijonus reinkarnacijų, galbūt ateis į protą ir jie sugebės tą savo karmą, tą karmos ratą pasukti. Apie tai, kas kaltas, kad dalis gyventojų pasinaudoja energetikos reguliavimo tarybos rekomendacijomis ir surizikavę pasirinkti naują nepriklausomą elektros tiekėją liko ant ledo, ir kokia čia liberalizacija, jei dauguma priversti pasirinkti arba grįžti atgal į tą patį stebuklingai iš valstybinio nepriklausomų tapusį Ignitį ir šios dienos komentare. Beveik 180 tūkstančių klientų turinčiai nepriklausomai elektros tiekėjai Perlas Energija praėjusį penktadienį atsisakius vykdyti fiksuotos kainos sutartis, kita tiekėja Ignitis suskato siūlyti šiems ir kitiems gyventojams pasirašyti 40 mėnesių trukmės sutartis. Pasak Ignitis, rugpjūtį pasirašius tokią sutartį pirmus 4 mėnesius rugsėjį gruodį, vienos laiko zonos planą pasirinkusiems gyventojams elektros kilovatvalandė kainuotų 33 centus arba 24 centus su valstybės kompensacija. O nuo naujų metų 39,5 cento be kompensacijos. Ignitis teigia tokį pasiūlymą galintis pateikti dėl išaugusių piniginių srautų jos valdomuose Lenkijos vėjo parkuose. Ignitis tikina ilguoju laikotarpiu patrauklę kainą išlaikyti planuojantis tiekimo portfelį papildant naujais žaliosios gamybos pajėgumais. Igničio teigimu naują sutartį galima pasirašyti tik ribotą laiką rugpjūtį. Nuo šio trečiadienio iki rugpjūčio 28 dienos. Tuo metu klientus melagingais pažadais prisiviliojusi Perlas Energija penktadienį šalyje sukėlė tikrą skandalą. Pranešė perkelianti fiksuotos kainos planus pasirinkusius klientus į kintamos kainos planą biržą, kitaip tariant, informavo apie ketinimus vienašališkai pažeisti ką tik pasirašytas sutartis, kuriuose klientams buvo numatyta fiksuota kaina ir kainą smarkiai padidinti. Iš tikrųjų, šita situacija yra graudi, tiesiog graudi. Įsivaizduokite, mes nuolat kalbam apie personalų vyriausybę, apie tai, kad mes turime aukštą moralę, mes turime labai aukštus reikalavimus savo specialistam, ypač kas susijęs su vyriausybės nariais. Ir mes einame vakarų pavyzdžio, bet mes net nesugebame nukopijuoti ES gairių, nes nėra jokių argumentų, kodėl
priėjom prie tokio fiasko, kur rinkos tiekėjas, tai elektros tiekėjas, staiga nusprendžia nutraukti komercinius santykius, uždaryti ateities kontraktą, tai reiškia, kad savo siūlytas prieš tai kainas ir sakyti, atsiprašom, apsiskaičiavome, rinka pasikeitė, mes nusprendėm elgtis kitaip. Tai yra absoliučiai gėdinga situacija, bet kaltint vien tik rinkos veikėją, tai oportunista yra klaidinga. Sąlygos jam buvo sudarytos ir šią sąlygą sudarė vyriausybė, vedama konservatorių. Ir tai yra absoliučiai gėdinga, nes mes galime sakyti, kad yra force majorai, stichijos. Tai Lukašenka kaltas už tai, kad pabėgėliai ateina, tai kažkas kaltas dėl to, kad nusiperkam nevažiuojančius bokserius, bet šį kartą dėl Perlo energijos skandalo yra kalta vyriausybė, nes jinai sudarė prielaidas. ES gairės nurodė tik bazę, buvo galima daugybę saugiklių įstatyti, bet vyriausybė sąmoningai arba nesąmoningai jų nepasirinko ir reikia paklausti gerbiamos premjerės, energetikos ministro, Seimo komitetų pirmininkų, kodėl jinai leido. Ar tai buvo dėl savo kvailumo, neįsilavinimo, ar jinai padarė tai sąmoningai. Nes Perlas energijos įstatinis kapitalas yra tik 100 tūkstančių, nepaisant to, kad turi 200 tūkstančių vartotojų. Tai aš pasakysiu paprastai, daugelis įmonių kaip 90-aisiais metais gali užsimti energijos perpardavimą, nes tai yra tobulas verslas. Vartotojas pas negali pirkti iš biržos, todėl jam reikia tarpininko. Tarpininko vaidmo tiesiog iš lempos sugalvoti kainas, kad Perlas padarė. Ups, netinka kainos, nieko tokio, mes keičiam sąlygas, bet vartotojas, kuris sudarė prieš 3 mėnesius, 6 mėnesius, sutartį lieka it musę kandęs, nes sąlygos pasikeitė, jeigu išeis pas konkurentus, jau praeitų sąlygų negaus. Tai yra labai apmaudi vyriausybės klaida ir vyriausybė reiktų prisimti pagaliau politinę atsakomybę. Jau nebegalima rankas kreipti Rusiją, Baltarusiją ar dar mistiškas jėgas. Šita atsakomybė gula tik ant vyriausybės pečių ir jūs nekompetencijos. Jeigu jie patys nesugeba gal pas laikas teisininkus nusisamdyti kompetentingus arba, nežinau, paprašyti partnerių, lenkų, vokiečių, ispanų pagalbos paprašyti, kad atsiųskite dokumentus, kaip reikia liberalizuoti rinką, jeigu mes patys esame kompetentingi. Žmonėms kilo natūraliai klausimas, ar tai tiesiog kompetencijos stoka, ar galimai nusikalstama veikla. Rugpjūčio 9 dieną vietomis trumpas lietus, galima perkūnija, naktį kai kur rūkas. Vėjas šiaurės vakarų, šiaurės naktis silpnas, dieną 4-9 metrai per sekundę. Oro temperatūra naktį 9-14 pajūryje iki 16, dieną 19-24 laipsniai šilumos.